Sveiki, mėly SF akademijos studentai. Per 2 minutes papasakoti apie profesiją, pristatyti jos silpnasis ir stipresias pusės, tikrai yra nepaprasta. Ir jūs tą padarėte atlikdami savo pirmą užduotį. Iš tikrųjų, kalbėti apie profesijas, ypač tokias, kurias pristatėte jūs, visiškai nepopuliarias ir dažnai net nežinomas visuomenėje, yra sunku. Vertindama jūsų užduotis, aš pati galvojau, kaip pristatyčiau savo komunikacijos profesiją. Per 2 minutes tą padaryti būtų praktiškai neįmanoma, nes kada tu iš tikrųjų myli savo darbą, atrodo galėtum kalbėti ir kalbėti apie jį. Todėl smagu, kad atlikdami užduotį jūs buvote labai kūrybiški. Vieni iš jūsų įsijautėte į personažus ir situacijas pateikėte labai komiškai, kiti kalbinote būtent profesijų atstovus ir atradote iš tikrųjų tokius pačius aukso grinuolius, kurie kalbėjo apie savo darbą su milžinišku užsidegimu akise. Vertinti darbus ir išrinkti tą vieną geriausią mokyklą šį kartą buvo labai sunku. Todėl atsižvelgiam ne tik į darbų originalumą, išskirtinumą, bet ir į tai, kaip jums pavyko sutilpti į tas užduotyje nurodytas 2 minutes. Kadangi pasakote apie savo profesiją 5 ar 7 minutes, visą laiką yra paprasčiau, nei tą padaryti labai glaustai ir aiškiai. Todėl šį kartą užduoties laimėtojų mes skelbėm Vilniaus Juzefo Ignacijaus Kraševskio mokyklą, kuri labai šiltai, jaukiai, paprastai pristatė muziejininko profesiją. Taip pat norėčiau pasveikinti mokyklą, kuri mūsų iniciatyvų žemėlapyje įkėlė gausiausią darbų skaičių. Tai yra Šiaulių Didždvario gimnazija ir ji įkėlė net 9 su profesijomis susijusias iniciatyvas. Sveikiname juos ir kviečiu kitas mokyklas pasekti jų pavyzdžių, kadangi tik nuo to, kiek jūs būsit aktyvus, kaip gerai atliksite darbus, priklausys, ar šio semestro pabaigoje jūs laimėsite didįjį renginį savo mokyklai. Na, o dabar kviečiu klausytis antrosios paskaitos, kurios metu susipažinsime su dar viena neįtikėtina profesija ir išgirsime darbo rinkos aktualijas bei naujoves. Sėkmės jums! Sveiki, moksleiviai, esu Andrius Francas, kompanijos Alliance for Recruitment partneris ir šiandien esu tam, kad pasidalinčiau su jumis įžvalgomis, kaip atrodo ta Lietuvos darbo rinka ir ką jūs galėsite veikti po 6 metų ir kokios profesijos aktualios šiandien. Tai trumpai apie mus, Alliance for Recruitment yra didžiausia personalo paieškos kompanija šiandien Lietuvoje pagal įdarbintų žmonių skaičių, darbuotojų skaičių ir augimą. Turim 22 darbuotojų savo kompanijoje ir 2 ofisus Vilniuje ir Kaune. Ir aišku, turim partnerių tinklą Baltijos šalyse, Lenkijoje, Baltarusijoje, Švedijoje, kur galim padėti savo klientams. Šiais metais esame įdarbinę savo klientams 565 darbuotojus ir iš tikrųjų, kai jūs baigsite savo studijas arba būsit 4. kurse, drąsiai galite pas mus kreiptis ir mes tikėkime, kad galėsime jums padėti. Pakalbėkime apie pasaulinės tendencijas. Kokios jos šiandien yra ir kas vyksta pasaulyje? Jūs aišku visi turite savo kišenėse po įrengimą, kokį nors, kuris yra mobilus ir dažniausiai jūs galite visur nešiotis. Ir technologijų pagalba šiandien pasaulis tapo plokščias. Tai reiškia, kad nebesvarbu, kur jūs esate fiziškai, jūs galite dirbti visame pasaulyje. Ir tos galimybės yra suteikiamas būtent technologijų, kurių pagalba mes galime dirbti bet kur. Tačiau šiandien darbai juda žymiai greičiau negu prieš 20-30 metų, kai būdavo sunku pagalvoti, kad aš galiu dirbti Anglijoje arba aš galiu dirbti tarptautinėje kompanijoje ir tarptautinėje komandoje, su kuriai su manim dirbtų indas, italas, ispanas, vokietis, amerikietis ir lietuvis šiandien čia ir dabar neišvažiuojant iš Vilniaus arba iš Kauno arba iš Klaipėdos. Tad galimybės, kurios bus po 6 metų, jos bus dar platesnės dėl to, kad tie darbai bus dar žemiau, dar labiau mobilesni. Ir pasaulis tapo susijęs absoliučiai. Ta galim pastebėti, pasižiūrėję į nedarbo lygį rytų Europoje ir apskritai Europoje, koks jisai buvo ir koks yra jo kitimas. Kaip puikiai žinom, 2008 metais buvo finansų krizė ir tiek ir Lietuvoje daug žmonių, dalis žmonių neteko darbo ir nedarbo lygis pakilęs buvo iki 20% mūsų kaimininiai Latvijai. Lietuvoje tas nedarbo lygis buvo maždaug apie 17%. Bet kuriuo atveju, kaip matom pagal kreivę, visos šalis nuo Danijos, Slovakijos, Latvijos ir bendrai Europos Sąjungoje yra susiję. Ir pokyčiai vienoje šalyje tiesiogiai įtakoja, globalus pokyčiai tiesiogiai įtakoja visas šalis iš karto.
Ką tai turi bendro su jūsų ateitimi? Galime matyti pokyčius, kurie yra šiai minutei, šiai dienai Lietuvoje, koks tas nedarbo lygis ir kaip mes matome, nedarbo lygis mažėja ir Lietuva jau pralenkė ES vidurkį gerąją prasme. Nedarbo lygis Lietuvoje yra žymiai mažesnis negu ES vidurkis, o tai reiškia, kad galimybė ir jums įsidarbinti baigus savo studijas yra žymiai didesnė. Kokie pokyčiai laukia jūsų? Kas vyksta šiandieninėje darbo rinkoje? Ir ar apskritai jums reikia rinkti savo studijas pabaigus mokyklą? Prieš 15 metų, jeigu jūs būtumėt paklausę manęs, ar iš tikrųjų reikia studijuoti iškart baigus mokyklą aukštojoje mokykloje, universitete, kolegijoje, aš aišku būčiau pasakęs taip, tikrai nieko nedvejokit, lygiai toks pats spaudimas ateina ir iš tėvų, kurie sako, kad reikia studijuoti ir įstoti šią minutę bet kur, nes kitu atveju reiškia, tu neši gėda šeimai, dar kažkas tokio ir panašiai. Tai kaip šitoje skaidrėje galite matyti, tai yra, reiškia, galim sakyti, labiausiai militarizuota šalis pasaulyje, tai yra Izraelio kariuomenė ir čia yra merginos, kurios tarnauja privalomai Izraelio kariuomenė ir vėlgi Lietuva gražina privalomuosius šauktinius, kur lietuviai gali patys prisidėti prie savo krašto gynimo. Ir kodėl Izraelį tai yra populiaru? Dėl to, kad du metus, ne tiek kaip pas mus, 9-12 mėnesių, du metus tarnauji kariuomeniai ir subręsti. Tai yra galimybė suprasti, ko tu nori iš gyvenimo. Ir kartais to laiko šiek tiek pritrūksta tam suvokimui ir žmonės įstoja jauni ten, kur pasiūlo draugai, kur tėvai pasako, o galutinėme etape supranta, kad iš tikrųjų įstoja ne ten, kur reikia. Tai vienas variantas yra iš tikrųjų berniukam, vyram, vaikinam kariuomenė. Kitas variantas yra užsiimti savanorišką veiklą. Iš tikrųjų yra daug tų taškų, kur reikia savanorių ir pagalbos šiai minutei. Turim situaciją su pabėgėliais, plūstančiais į Europą ir iš tikrųjų šalyse, pietų Europos šalyse reikia žmonių pagalbos. Afrikoje taip pat savanoriai turi ką veikti. Ir vėlgi žmonėm praplėsti truputį akiratį, suprasti, kaip kvėpuoja pasaulis, tas labai padeda suvokti gyvenimą, ko iš tikrųjų tu sieki. Ir trečias kelias, kuris irgi yra geras, nestojant iš karto į universitetą arba į kolegiją, yra nueiti tiesiog padirbėti. Ir labai džiugu, kad vis daugiau kompanijų siūlo galimybę padirbėti įmonėse tiesiai po mokyklos, kad suprastum, ko iš tikrųjų tu nori ir ką nori pasiekti gyvenimą. O galbūt ta profesija, apie kurią tu galvoji, yra neskirta tau, kadangi yra toks Lietuvoje įvykęs pavyzdys, viena mergina, kuri norėjo dirbti medienos baldų technologijų srityje, įstojo medienos technologijas, baigė savo studijas Kauno technologijos universitete ir nuėjusi į darbą, po reiškia studijų, suprato, kad jinai yra alergiška medienos dulkiams ir niekada nebegalės dirbti to darbo. Tai, manau, vėlgi, dar viena galimybė sužinoti, ar iš tikrųjų tas darbas yra skirtas jums, ar jūs galite jį daryti. Kokia ateitis bus po 2, 3, 4, 5, 6 metų? Situacija yra tokia, kad mažėja Lietuvoje studentų. Ką tai reiškia, kad universitetai kuo įmantriau bando nupiešti studijų programų pavadinimus, bet aš visą laiką labai siūlau atkreipti dėmesį į tai, kas yra studijų programų viduje, koks yra turinys, koks yra prašymas, ką galima išmokti. Ir aš manau, kad labai artimoje ateityje mes matysim universitetų susijungimus arba kai kuriais atvejais galbūt net ir išnykimus. Ir labai svarbu, kad jūs pasirinktumėt tą universitetą, kuris tikrai turi stiprų pagrindą. Lietuva ir kur yra vieni geriausių universitetų, kadangi nebus klausimų, ar tas universitetas toliau bus. Lygiai taip pat pasaulyje globaliai mažėja tų pačių darbo vietų, dėl ko? Todėl, kad technologijos leidžia tam tikrus procesus automatizuoti. Ir kai jūs klausot, ką jūs turite išmokti, kokias specialybės, realiai po 60 metų, ten, kur jūs įstosit ir ką baigsit, universitetai ruoš jūs tiem darbam, kurių dar Lietuvoje arba pasaulyje nėra, universitetai ruoš tom specialybėm, tom profesijom, spręsti tom problemoms, kurios dar nėra problemos šiandien. Tad labai svarbu, kad jūs išmoktumėte gerai ir greitai mokytis. Nes tai yra pagrindinis dalykas, ko jums reikės gyvenime. Mes šiandien visi esam priversti mokytis kiekvieną dieną tiek darbe, tiek ir studijose. Ir kai kalbam, kas pakeis mus, mes labai kalbam daug apie robotus, ar ne, bet iš tikrųjų robotizuoti, automatizuoti sprendimai tikrai pakeičia dalį žmonių ir aišku, žmonėm nebereikia daryti pakankamai paprasto darbo. Tas vėlgi yra gerai, kad visi darbai
artimoje ateityje bus pakankamai techniniai, įdomus ir nebe rankiniai. Kaip atrodo darbo rinka Lietuvoje šiai dienai? Turiu skaidrę, kurį jūs taip pat matote. Čia yra DNB banko informacija, pati naujausia, tai kas yra šiai minutėj. Kaip atrodo darbo atlyginimo pokyčiai ir mes džiaugiamės, kad Lietuvoje atlyginimas kiekvienais metais vis auga, vidutinis atlyginimas Lietuvoje 5% čia matom ir per artimiausiam porai metų toks kitimas taip pat numatomas. Matom ir nedarbo lygio kitimą Lietuvos, Latvijos ir Estijos atžvilgių ir vėlgi džiaugiamės, kad nedarbo lygis mažėja, o tai reiškia, kad jums galimybės įsidarbinti artimiausiai ateityje didės. Ir taip pat metinė infliacija, tai reiškia kainų augimas, palyginti pernai su šiais metais, jis yra pakankamai stabilus, tai yra 1,5-2% per artimiausius porą metų. Tai reiškia, kad jeigu atlyginimai auga 5%, o infliacija 2%, tai žmonės galutinėme etape uždirba daugiau pinigų negu prieš metus. Puikis skaidrė iliustruojanti patraukliausius darbdavius šiandien Lietuvoje ir nebūtinai jūs kaip moksleivis su jais susidurėte, bet tiesiog čia yra pernai metų 20-ukas patraukliausių darbdavių kompanijų, kurios yra išrinktos pagal verslo žinių ir CVLT kompanijų apklausos būdu. Ir aš atkreipiu dėmesį į naują tendenciją Lietuvoje, kuri jau yra pastarosius keletą metų, kad patraukliausi darbdaviai, keli dalykai, finansinės institucijos, reikia pripažinti, kad finansinės institucijos po truputį traukiasi ir mažėja bendraja prasme, nes vėlgi labai daug procesų yra automatizuojama. Iš kitos pusės tie paslaugų kompanijos, finansinių paslaugų kompanijos, kuria Lietuvoje savo paslaugų centrus. Ir kaip matote, iš top 5-tuko 4 kompanijos iki šių metų ir žinau, kad kompanija Omnitel kartu su Telio Soneros grupė, kuria taip pat savo nedidelį paslaugų centrą Lietuvoje, kur centralizuoja funkcijas. Ir ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tai yra kuriamos naujos darbo vietos Lietuvoje, įdomas ir galimybė, kaip ir sakau, dirbti iš Lietuvos visam pasauliu. Mes turim puikų pavyzdį Vilniuje Barclays technologijų centrą, bet jų yra žymiai daugiau. Tai čia vat keletas pavadinimų naujų paslaugų centrų, kurie ateina į Lietuvą ir kūrėsi, tai yra tarptautinės kompanijos, globalios bendrovės, tai yra Norvegų kapitalo bendrovė Lindorf, Jungtinių Amerikos valstijų viena didžiausia draudimo kompanija AIG, suomių kompanija Alstrom, kurios kuria paslaugų centrus ir vėlgi ieško žmonių ir jūs galbūt po 2-3 metų, po 6 metų bus naujos kompanijos, kurios ateina pas mus į Lietuvą ir kuria tas pačias darbo vietas ir jūs turėsit galimybę ten įsidarbinti. Kaip patraukliausi darbdaviai bando save pristatyti šiandien rinkoje? Galit pasižiūrėti į savo Facebook paskyrą ir pamatyti, ką daro toks patrauklus darbdavys kaip Seb Bankas ir kaip jie stengiasi pritraukti tuos potencialius darbuotojus. Kaip matom, galim sakyti, 25 tūkstančiai seka tai, ką daro Seb Bankas interneto plačioje Facebook erdvėje. Taip pat šalia yra LinkedIn puslapis, kuris yra profesionalių darbuotojų svetainė. Kai būti studentai, tikrai tenais jūs turite atsirasti, nes tenais jūs gali surasti pats potencialus darbdaviai. O kokią specialybę pasirinksi tu? Carlsonas buvo geriausias namų darkytojų tvarkytojas. Ir kai kalbam apie, aišku, tokios specialybės matyt šiandien nėra, bet kai kalbam apie tas specialybės, kurios yra aktualios visam jaunimui, aš siūlau atkreipti labai dėmesį į ten, kur nereikia šiandien stoti. Nes dauguma suklaidina situaciją, nežinau, iš draugų, kolegų, pažįstamų, šiaip kažkur rinkoje sklandant ir vėlgi teisininkų rinka. Aš apie ją vis kalbu jau 5 metai, bet vis dar jauni žmonės stoja į teisę ir labai gaila, bet pavyzdžiui, pernai metais mes turėjom apie beveik 3000 absolventų teisės rytyje, kurie baigė tiek universitetinės studijas, tiek kolegijų studijas, kai tuo tarpu darbo rinkoje visas advokatų kontoras sutarė, kad darbo rinkoje tiek įmonėm naujom, tiek, reiškia, advokatų kontorom per metus maždaug reikia 70 specialistų lietų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad mes pagaminam maždaug 35-40 kartų daugiau specialistų negu reikia. Ir ką tie puikūs žmonės, kurie dažniausiai į teisės studijas pakankamai sunku įstoti, nes aukšti stojamieji balai, ką jie toliau darys? Šiandien jie nelabai turi ką daryti ir renkasi kitas profesijas. Kas bus po 6 metų, aš net nenoriu prognozuoti, dėl to, kad vis dar kiekvienais metais jų įstoja pakankamai didelį skaičių. Kalbant apie vadybos studijas, labai noriu atkreipti dėmesį iš tikrųjų, kad vadybos studijas tikrai rinktis turite tie iš jūsų,
kurie jau šiandien esate vadybininkai. Ir ką aš turiu menyje? Matyt, apsidairę savo klasėje, jūs puikiai surasite vadybininkus, kurie šiandien užsiema kažkokiais tai mini versliukais, sugeba kažkaip tai užsidirbti pinigų ir yra verslus iš savęs, moka ir geba kažką suorganizuoti. Dėl to, kad verslo studijos vis tik tai yra skirtos tiem žmonėm, kurie gali kurti savo verslą. Pabaigia jas, turėdami gerų idėjų ir gali kurti ir nebijo rizikuoti ir žino, kaip tą daryti. Tad verslo studijos skirtos suteikti pagrindinių bazinių žinių, finansų, marketingo ir taip toliau ir kitose srityse. Bet labai gaila, kai baigia verslo studijos, žmonės ateina su ištiesta ranka ir sako, duokite man darbą. Kai tuo tarpu, tai yra jie, kurie turėtų duoti tą darbą visiems kitiems savo kolegams iš kitų sričių. Taip kad verslo studijos labai geros yra magistro studijų programose, kai jūs turite savo tikrą specialybę, ar tai yra chemijos inžinierija, ar tai yra mechanikos, mechatronikos specialybė, ar tai yra informacinės technologijos, ar tai yra biologija, ar tai biotechnologijos, bet kuriuo atveju, kai jūs turite savo rimtą specialybę, tada, vėlgi padarę pertrauką, jūs galite žinoti, kokių jums papildomai žinių reikia sužinoti. Aš kartais juokauju, kad verslo studijas šiandien galite baigti YouTube. Todėl, kad puikiausia krūva paskaitų iš geriausių pasaulio lektorių yra prieinama šiandien internete ir informacija visa tiek apie tai, kokie moduliai, kas yra marketingas, kas yra finansai, kaip daryti biudžetą, viską tą gali šiandien rasti internete, jums nereikia studijuoti. Dalinuosi informaciją, mosta labai gaila, kad tik tai turiu pernai metų informaciją, tai yra šių metų sausio mėnesio ir labai tikiuosi, kad kitų metų sausio mėnesį galbūt jūs užėję į mosta.lt puslapį, čia yra mokslo ir studijų stebėsenos organizacija Lietuvoje, kuris stebi ir daro analizę apie studentų, absolventų įsidarbinamumą. Pirmoji tokia studija buvo atlikta su 13 metų absolventais. Ir noriu pasidalinti informaciją, kurią jūs čia puikiai matote. Kolegijų profesinio bakalauro studijų absolventų analizė praėjus metams po baigimų. X su Y ašis, X su ašis yra įsidarbinamumo procentas, tai reiškia vienetas yra 100%, mažiau 0,7, 0,75 yra 70-75% tikimybė įsidarbinti tam absolventui. Ir Y ašis yra atlyginimas šiuo atveju dar litais, bet labai lengvai mes esat protingi, galėt padalinti iš 3,4528 ir pasiversti į eurus. Kitais metais jau matyti šito ataskaitį bus figūros eurai, bet nulis, sankirta, tai yra iš tikrųjų vidutinis Lietuvos atlyginimas su vidutiniu įsidarbinamumu. Kaip matote, įsidarbinti teisės absolventams baigusiems kolegiją ir uždirbti kažkokį tai padorą atlyginimą šansų nėra. Taip kad šita skaidrė, tai yra ne mano sugalvota informacija pagal specialybę sudėliota, matom, kad kompiuterija ir transporto paslaugos kolegijų srityje yra tos specialybės, kurios gali garantuoti tiek įsidarbinamumą, tiek ir patrauklų atlyginimą. Kokia situacija su universiteto absolventais 13 metų ir čia yra rezultatai 14 metų, kaip praėjo metai po jų studijų. Taigi, kaip matom, informacinių technologijų specialistai, kurie baigė 13 metais, uždirba daugiausia ir turėjo geriausias galimybės įsidarbinti. Manau, kad jums nereikia aiškinti, ką jums reikia daryti ir kur reikia stoti, jeigu jums iš tikrųjų patinka matematika, patinka fizika, tikslieji mokslai. Inžinieriai ir inžinierijos profesijos iš tikrųjų turi didžiulį poreikį ir matom čia, kad ir pagal atlygį ir pagal įsidarbinamumą, kartu ir su architektūra ir statyba, pagal galimybę įsidarbinti yra pirmaujančios rytis, matematika, statistika, iš tikrųjų jos vejasi labai šalia ir vėlgi. Čia yra informacija, aš net nekalbu apie tai, kas yra pačioje skaidrės, jūs patys pasižiūrėsite. Ir magistro studijo absolvento analizė, kai baigia magistro studijas, kaip matot, atlyginimai gali būti dar truputį didesni. Ir vėlgi, kompiuterija, numeris vienas. Neturiu labai daug ką papasakoti ir paaiškinti, bet skaičiai kalba patys už save. Ir aišku, labai džiugu, kad studentai, būsimieji, esamieji į tai atkreipia dėmesį. Dalinuosi informaciją šių metų priėmimo 2015 metų žmonių, kurie įstojo informacinės technologijos skaičius ir iš tikrųjų jisai auga 11%. Tai galimybės stoti studentams, kurie puikiai mokosi į informacinės technologijos, darbo rinką gali pakelti 2-3 kartus daugiau studentų, jeigu čia bus plus 200%
darbo rinka sakys, jie, šaunuoliai, mes esam patenkinti, nes visiems tikrai galim pasiūlyti darbą. Nes IT specialistams darbas yra globalus, tu gali būti Lietuvoje, bet gali dirbti Tailande, gali dirbti Jungtinės Amerikos valstijose, Norvegijoje ir taip toliau, niekur neišvažiuodamas. Arba išvažiuodamas. To profesijos pagal Jungtinių Amerikos valstijų geriausią darbo portalą Career Builder, ir vėlgi, aš kai ką galbūt pakomentuosiu trumpai, gydytojo padėjėjas, perspektyvi specialybė, lietuviškai tai vadinasi felčeris, galit paklausti savo mamų, tetų, dėdžių, kas tai yra, ir tai yra gydytojo padėjėjas, kuris padeda gydytojams ypatingai nutolusiose vietovėse atlikti tam tikras medicinės funkcijas ir kuo toliau, tuo daugiau šitų specialistų reikės. Aplikacijų programuotojas. Aplikacijos tai reiškia specifinės programos, bet ir tuo pačiu mobilios aplikacijos. Mes visi esame mobilūs, kaip ir minėjau, šiandien visi turim išmaniosius telefonus savo kišenėse. Jauni žmonės jų turi net daugiau negu vyresni žmonės. Ir kažkas turi kurti, kažkas turi pritaikyti tos produktus. Tai poreikis šitų specialybių specialistams, ar tai yra Apple produktams, ar tai yra, reiškia, Android platformos produktams, kaip Samsungo ir taip toliau, ar tai yra Microsofto produktams, kaip Windows telefonas, poreikis yra. Rinkodaros vadybininkas, vėlgi, rinkodaros vadybininkas turint omenyje, kai žmogus turi specifines tos ryties studijas, pavyzdžiui, yra mechanikos inžinierius ir turi magistro rinkodaros studijas, kurios padeda žinoti, kaip galima padėti produktą pristatyti į rinką ir sukurti. Pramonės inžinierius čia yra ir automatikai, ir elektrikai, elektronikai, mechanikai, poreikis didžiulis. Kompiuterių administratoriai, kompiuterinių sistemų administratoriai, vėlgi, darbo tikrai reikės. Interneto svetainių programuotojai, manau, kad puikiai žinote ir naudojate šią minutę svetainėmis, įsivaizduojate. Naujas dalykas, kas dar Lietuvoje nėra taip populiaru, bet matyt, čia yra Jungtinių Amerikos valstijų situacija ir aš manau, kad Lietuvoje mes vis daugiau turėsim privačių medicinos įstaigų, tai yra žmonės, kurie sugeba profesionaliai valdyti medicinos įstaigas. Ir kuo mes kartais pasigendam, didžiulės eilės ligonės ir visa kita, tai yra žmonės, kurie turi medicininį išsilavinimą, bet turi ir taip pat ir vadybos išsilavinimą, kaip aš sakau, ant viršaus, kurie sugeba organizuoti ir valdyti medicinos įstaigų darbą. Fizioterapeutas. Mes puikiai žinom, kad Europa ir visas pasaulis smarkiai sensta, žmonės gyvena vis ilgiau, reikia kuo daugiau žmonių, kurie galėtų prižiūrėti arba padėti aktyviai arba sportuoti ir prisižiūrėti save, tai fizioterapeutai yra tie žmonės, kurie turės potencialo ateityje. Kalbos sutrikimai, matyt, čia yra iš tikrųjų poreikis pakankamai didelis ir dėl Lietuvos apie tai negaliu pasakyti. Pardavimų vadybininkai, aišku, žmogus turi specifinę žinią savo srityje, pardavimų vadybininkų visą laiką reikia. Pakalbėkime apie Lietuvą. Viena, matyt, kelios rytis sutampa su tuo, ko reikia pasaulyje šiandien. Tai yra informacinių technologijų programuotojai, informacinių technologijų projektų vadovai, kurie turi IT išsilavinimą. Ir naujausia tendencija, kai mes kalbėjome apie paslaugų centrus, tai yra specialistai, kurie moka skandinavų kalbą. Tai yra švedų, danų, norvegų sričių kalbas. Ir kai moki tas kalbas, tokiu atveju tu gali paskui pats pasirinkti savo specialybę, kadangi kompanijos investuoja į tai, kaip tave apmokyti. Pavyzdžiui, draudimo kompanijos, taip sakau, įpučia tam jaunam žmogui žinių draudimo srityje, informacinių technologijų kompanijos gali suteikti žinių tose srityse, finansinės kompanijos apskaitos ir mokesčių ir gali suteikti žinių šitoj srityje. Bet kalbos žinios ir kalba, mes jau nebekalbam apie tai, kad lietuvių ir anglų kalba yra tos kalbos, kurias reikia laisvai mokėti, bet tai yra dar trečia kalba. Mes esam maža valstybė, mes turim būti lankstus ir turim mokėti daug kalbų. Nes mes norim dirbti visam pasaulyje ir tam mums reikia. O Skandinavija yra mūsų namų rinkos, jeigu apsidarysit šiandien išėję į gatvę, didžioji dalis parduotuvių, telekomunikacijų, bankų srities, energetikos kompanija yra susijęs su Skandinavija. Taip pat didžiulės perspektyvos tiem žmonėm, kurie moka skandinavų kalbą. Ir inžinierija, mechanika, automatika, elektronika, tai vėlgi technologijos, kurios pagelbėja mums šiandien gyvenime ir ateityje jų įtaka bus labai didelė. Mano laikas baigėsi, noriu visiems palinkėti padaryti tuos sprendimus, kuriuos darysite sėkmingais, aišku, pasirinkti teisingus egzaminus, kurie jums padės įstoti į tas profesijas, kurias jūs norėsite studijuoti. Ir aišku, nepamirškite
dirbti ir taip pat būti optimistais, nes tas labai svarbu yra gyvenime. Sėkmės. Sveiki, aš esu ugniagesių gelbėtojų mokyklos mokymo skyriaus viršininkas Gintaras Paulauskas. Ir mūsų mokykla yra vienintelė mokykla Lietuvoje, kuri rengia ugniagesius gelbėtojus. Ugniagesius gelbėtojus tai yra tos žmonės, kurie atvyksta į įvykio vietą, kurie gelbėja žmonės gaisruose, gelbėja žmonės transporto avarijose, cheminiuose įvykiuose, taip pat radiacinėse avarijose. Mokykla rengia žmonės, rengia paprastus piliečius, kurie nori tapti ugniagesiais gelbėtojais. Ir vienas iš jų, mūsų mokyklos parengtas buvęs kursantas, dabar jau ugniagesiais gelbėtojas, tai yra Karolis Sakalauskas. Karoli, kaip tau mūsų mokykloje mokslai buvo? Labai patiko, labai lengva buvo, nesunkus mokslai. Žodžiu, viskas buvo labai gerai. Tik tai gerbiamas Gintarai, dar pamiršote prie visų gelbėjimo darbų paminėti ir darbus dar, kuriuos aš darau, tai yra gelbėjimo darbai vandenyje, tai yra virš vandens, po vandeniu. Norus nepaminėjo, taip. Visiškai teisingai. Mokykla irgi yra vienintelė Lietuvoje, kuri rengia profesionalius narus. Narus ne tik tai mūsų valstybinė priešgaisrinė gelbėjimo tarnybai, bet ir narus kitoms įmonėms ir organizacijoms, kurios vykdo darbus vandenyje. Tam mes turime pasistatę specialų baseiną, kuris yra 6 metrų gylio ir mes dabar galime narus rengti visus metus. Jeigu galima, tai šiek tiek tada papasakosiu trumpai visą priešistorę. Kaip žinia, aš esu, pirmoji mano profesija yra aktorius. 2005 metais aš baigiau Lietuvos muzikos ir teatro akademiją. Gavau bakalauro diplomą ir tapau profesionaliu aktoriumi. Kurį laiką mano gyvenimas buvo labai linksmas. Filmavausi filmuose, serialuose, įvairiuose humoristinėse laidose. Ir besifilmuojant vieną kartą vienoje iš laidų, laida buvo skirta ugniagesių gelbėtojų šventei, skirta Švento Florijono dienai paminėti. Ir žodžiu, man kaip aktoriui teko pačiam savo kailiu patirti ir išbandyti ugniagesio duoną. Jis tada kaip tik pateko į mano rankas pirmą kartą. Taip, tas, Karoli. Taip, iš tikrųjų, mums buvo sudarytos visiškai tokios pat sąlygos, kuriomis dirba ugniagesiai. Buvo labai karšta vasaros diena, buvo gal 30 laipsnių temperatūra, mes vilkėjome ugniagesio apsauginius drabužius. Ant pečių man buvo uždėtas kvėpavimo aparatas, ant veido buvo uždėta kaukė ir buvau įmestas į tokią situaciją, kurioje dažnai būna kiekvienas ugniagesys. Bet buvai tu ne vienas, nepamirš, jūs buvote pora kartu su Nijole Pareigyte. Tai buvau su žave blondinė. Žodžiu, tai buvo iš tikrųjų didelis krūvis. Ir po šio filmavimo aš iš tikrųjų pasinėrėjau į tikrai gilius apmąstymus. Jie truko gan ilgai, apie pusę metų. Aš galvoju, ar man nepasirinkus dar vienos profesijos, bet kažkokios rimtesnės profesijos, negu aš iki šiol turėjau. Jo lab, kad ugniagesių gelbėtojų profesiją aš žavėjausi nuo mažų dienų. Aš iš tikrųjų visą laiką žiūrėdavau su baime į tuos ugniagesius, kurie lėkdavo į iškvietimus, į įvairiausius incidentus. Taip jau atsitiko, kad vaikystėje man teko stebėti ne vieną didelį gaisrą. Aš tame gaisre, šalia to gaisro stovėdavau, drebėdavau, man kūnas eidavo pagaugais ir aš galvodau, ar aš galėčiau tokį darbą dirbti, ar aš nebijočiau to darbo dirbti. Nes man pasirodė, nu, aš manau, kad kiekvienam normaliam žmogui ugnis, degantis, pavyzdžiui, namas, klykiančios ugniagesių autocisternos, tai yra iš tikrųjų baisu ir kelia tam tikrą baimę. Tai žodžiu, po tų ilgų apsvarstymų, iš tikrųjų, konsultavausi su šeima, klausiau jų nuomonės, šeimos, draugų nuomonės. Dauguma mane palaikė ir sakė, jeigu tu tik tai nori ir apie tai netgi svajojai nuo vaikystės, kodėlgi ne, bandyk, eik bandyk. Tėvai truputį žiūrėjo į tai skeptiškai, bet tik dėl to, kad sakė, kad sūnau, tai yra pakankamai pavojinga specialybė, kam tau to reikia. Tu esi jau pakankamai suaugęs žmogus, aš šią specialybę, šią profesiją pasirinkau, būdamas jau 30 metų. Ir sako, nu kam tau rizikuoti savo sveikata? Bet, žodžiu, tėvų aš nepaklausiau, žodžiu, paklausiau savo vidinio balso ir aš visgi pamėginau stoti ir įstojau.
Dėl ko aš norėjau pasirinkti dar šią specialybę? Dėl to, kad tai yra visų pirma, tai yra labai garbinga profesija. Tai yra darbas žmonėms ir jų gerovei. O aš turiu net tokį savo šūkį, kad man gera daryti gera kitiems. Kol buvom jauni, buvom išdykę visi ir apie tai nepagalvodom. Visą laiką tik tai žiūrėdom savęs, norėdom tik savo įvairiausių malonumų, linksmybių, bet tiesiog su branda atėjo toks metas, kad aš pagalvojau, kad norėčiau kažką gyvenime dar padaryti ir dėl kitų, kažką daryti kitiems gero. Ir va ta specialybė, šita profesija kaip tik man labai na, ir patiko, nes tai yra absoliučiai darbas susijęs su žmonių gerove ir su geru darymu žmonėms. Karoli, labai geras šūkis, norėčiau pastebėti. Ir aš prisimenu, kaip pats atėjai į mokyklą į atranką. Ne bet kas pas mus gali patekti į mokyklą. Pas mus pretenduoja į vieną vietą apie 2-2,5 žmonių. Tai yra, atranka yra pakankamai didelė. Ir atėję pas mus pretendentai mokytis, jie privalo atlikti tam tikrus pratimus. Pradžiai mes tikriname ir testuojame žmonės, ar jie moka lietuvių kalbą, ar jie žino truputį Lietuvos istorijos, politologijos, kaip jie logiškai masto. Išsprendę testą, teigiamai išsprendę testą, toliau jie turi parodyti savo fizinius gebėjimus. Noriu pasakyti, kad Karolis atrodė tikrai toksai labai rimtas, pasiruošęs. Ir pirmas testas tai buvo jo, ne jo, bet visų kartu buvo, tai buvo prisitraukimai arba atsispaudimai, jisai puikiai pasirodė. Antras fizinio pasirengimo testas tai buvo arba 100 metrų arba 10x10, taip pat neblogai jisai pasirodė. Trečias fizinio pasirengimo testas buvo 2 svarmenų po 15 kg kėlimą. Ir aš galvojau, kad čia jau Karolis kaip parodys save, bet žiūriu, kad vis dėlto tai, ką jisai prieš tai darė, jau pradeda atsiliepti. Ir jis jau maksimalaus rezultato nepasiekė. Buvo visiškai šalia maksimalaus rezultato. Tas mane iš tikrųjų stebino, nes iš tikrųjų jis tai atrodė, kad, nu, galbūt šou daromės, iš pradžių netgi galvojame. Paskui plaukimas. Kiekvienas ugnigesys privalo mokėti plaukti ir jis praplaukė 100 metrų, kaip ir visi kiti ugnigesiai, kurie dalyvavo atrankoje. Ir paskutinis testas, tai yra ištvermės testas, 3 km krosas. Jie privalo prabėgti 3 km. Mes paskui sumuojam pagal rezultatus surinktą taškų skaičių ir atrenkame geriausius. Geriausius ne tik tai pagal testo rezultatus, bet ir pagal fizinio pasirengimo rezultatus. Ir Karolio rezultatas buvo pirmas toje atrankos grupėje. Ir mes su mokyklos viršininko pavaduotu pasikvietėm Karolį, paklausėm: Karoli, ar tu iš tikrųjų nori būti ugniagesiu? Ar tu, sakysi, apsisprendi iš tikrųjų? Mes jį, vėlgi, ką daro įvaizdis? Įvaizdis, sukurtas per televiziją, daro vieną ir mes kartais tam pasiduodam. Mes paklausėm iš tikrųjų: Karoli, ar tu supranti, kur atėjai? Atsakymas jo iš tikrųjų pribloškė mane brandumu, supratimu ir noru padėti žmonėms. Ir jo mokslas buvo būtent truputį kitoks negu kitų. Jisai ėmė žinias, ėmė tos praktinius įgūdžius tam, kad ateityje galėtų padėti žmonėms. Ir iš tikrųjų, baigęs mokyklą, jisai nuėjo dirbti į Vilniaus apskrities priešgaisrinę gelbėjimo valdybą, kur dirba iki šiol. Ir tikrai, kiek aš žinau, jo darbu yra patenkinti jo vadovai ir darbas yra tikrai geras. O mokykla stengiasi tiem kursantam, kurie pas mus mokosi ugniagesio gelbėtojo specialybės, suteikti ne tik tai žinių. Žinių mes duodame pakankamai, bet jas teorinė dalis sudaro tik tai apie 30, gal mažiau negu 30% visos mokymo programos. Visa kita yra praktika. Mes praktiškai juos mokiname dirbti su naujausia gaisrinė technika įranga. Mes juos praktiškai mokiname nugalėti ugnies baimę, kada jie pirmą kartą yra, kaip aš sakau, supažindinami su ugnimi, kai virš jų galvos gal metro atstumu praeina ugnies pliūpsnis. Tai yra ir savotiškas savęs nugalėjimas žinoti ir suprasti, kad tu tai gali padaryti, tu gali nugalėti liepsną. Mes juos mokiname žingsnis po žingsnio, kad jie gautų specialybę. Taip pat mokiname ne tik tai gaisrą gesinti. Kaip Karolis sakė, yra daug veiklos ryčių,
tame tarpe ir gelbėjimo darbai vandenyje. Kiekvieną iš tų dalykų mes stengiamės kursantui mūsų įdiegti ir kad jisai galėtų praktiškai kiekvieną etapą išmokti. O jau tada jisai ateina į tarnybą ir kaip Karolis toliau vykdo tarnybą. Jo, ir aš dar pridursiu, kad man tai patiko toj mokykloj, kad aš ją baigęs pradėjau dirbti jau ugnegesiu ir aš norėjau toliau siekti, ko tik įmanoma šitoje profesijoje ir aš tais pačiais metais išvažiavau mokytis į Klaipėdą į Narų mokyklą. Tačiau šiai dienai jau mokykla Narų perkelta yra į Vilnių. Tai jeigu grįžtant dar prie to, ko reikia norint tapti ugnegesiu, tai aš pasakysiu, kaip man sakydavo gerbiamas Gintaras, kad kai aš jo klausiau per tą filmavimą, tai ko čia reikia, sakau, kaip aš, jeigu aš sugalvočiau būti, ko reikia. Gintaras man sakė, visų pirma, tu turi būti nepriekaištingos reputacijos. Sakau, tai čia kaip, turi būti neteistas, neprisidirbęs ir doras Lietuvos pilietis. Sakau, taip, supratau, toliau. Sako, turi būti baigęs vidurinį mokslą. Sakau, taip, esu baigęs, sakau, ir aukštai baigęs ir vidurinę mokyklą. Turi būti Lietuvos pilietis, mokėti lietuvių kalbą, būti nepaprastai geros fizinės formos, taip pat psichologiškai turi būti labai stiprus, nes, na, mūsų darbe iš tikrųjų negana to, kad aš noriu tapti ugnegesiu ir aš jau galiu tapti. Iš tikrųjų, tu turi būti puikios fizinės formos, nebijoti aukščio, neturėti aukščių baimės, neturėti gyliui baimės, turėti ugniai baimės, vandeniui baimės, na ir galų gale kraujui baimės ir nebijoti negyvų žmonių, nes, nu, kaip be būtų gaila, bet tenka susidurti ir su tuo. Bet, Karoli, dar pridė, kad yra ir kitas dalykas, kas irgi svarbu ugnegesiu, tai yra sveikata. Sveikatos reikalavimai pas mus yra labai aukšti ir ne visi, iš karto sakau, ne visi pretendentai praeina sveikatos patikrinimą. Todėl pradėkite apie specialybę galvoti nuo mažens. Sportuoti, sveikai gyventi tam, kad jūs galėtumėte tapti ugnegesių gelbėtojų. Taip, Gintarai, tai aš ir turėjau omenyje, kad turėtum būti nepaprastai geros fizinės formos, tai aš turėjau omenyje irgi, kad ne tik, kad fiziškai stiprus, bet kad ir tavo sveikata turi būti gera, nes visų pirma, tave, kaip aš sakau, daktarai iškrečia, daktarų komisija tave iškrečia, po kaulelį išnarsto, pažiūri visą tavo praeities ligos istoriją, kuo tu sirgai, kokiomis ligomis serga tavo šeima, ar tu gali turėti kažkokių paveldimų ligų. Ir iš tikrųjų, pasakysiu maždaug, kad iš 35 norinčių Vilniui, kai aš stojau, norėjau apie 35 vilniečiai stoti, tai 7 gal tik tai jie įstojo. Vieni neišlaikė ten tų fizinių gal normatyvų, kiti nepraėjo medicinės komisijos. Nes aš klausiau ir tų medikų, sakau, kodėl jaunas žmogus, 18-19 metų atvažiavęs pas jūs, kodėl nepereina jūsų patikrinimu. Sako, gerbiamas Karolis, sako, dabartinis jaunimas, sako, kuo maitinasi, geria gėrimus su saldikliais, Coca-Cola ir valgo bulvių traškučius, sako, tai, sako, ta sveikata, jų kraujas, nu, niekada nebus geras, nes dažnai viršyje cukraus kiekį kraują leistina jaunių žmonių. Ir akis. Taip, o mūsų darbė svarbiausia, akis, klausa. Narų, tai ypatingai, kai aš jau tai dviguba ta komisija yra patikrinimo, nes dar labiau tave tikrina, nes nu, darbas po vandeniu tai yra dar pavojingesnis negu darbas sausumoje. Ugnegesio gelbėtojo mokymas trunka vienerius metus, vienerius mokslo metus. Rugsėjo mėnesį priėmė žmonės, mes gegužės pabaigoje jau išleidžiame parengtą ugnegesį gelbėtoje. Mokymosi metu kursantai turi galimybę gyventi gerame bendrabutyje. Pas mus praktinio parengimo skyriuje yra gera valgykla. Jie, mokydamiesi 3 mėnesius, atlieka praktiką savo būsimoje darbo vietoje. Ir ką noriu dar pasakyti, kaip galbūt kaip akstina, galbūt kaip paskatinti jūs, mūsų kursantai gauna stipendiją ir gauna tikrai nemažą stipendiją apie 130 eurų kiekvieną mėnesį. Štai, Gintarai, gavau klausimą. Ar įmanoma įveikti, nugalėti ugnies baimę? Ar ugnis tikrai tokia pavojinga? Galiu atsakyti taip, kad baimės nugalėti galbūt ir negalima, tačiau ją galima įveikti, su ją galima susidraugauti. Nes jeigu tu nersi stačia galvai degantį namą, tai žodžiu, na, gali tau baigtis liūdnai. Reikia pirmiausiai nestresuoti, reikia su ta ugnim susidraugauti ir tuomet tu ją gali valdyti ir galbūt ją gali
reiškia, pažaboti. Tiesiog, Karoli, kai tu liepsną supranti, kai tu ugnį pradedi suprasti, tu ją pradedi valdyti. Turbūt taip. Nu, taip, nes, ta prasme, iš savęs galiu pasakyti, kad man atrodo, kad aš nieko nebijau. Nors atvažiavęs ir pamatęs tą ugnį, vis tiek ta baimė yra. Tai normalu. Taip, tai normalus veiksnys, bet kad visai nebijau, nu, negaliu taip sakyti. Ne? Teisingai. Lygiai taip pat ir su tuo vandeniu. Aš vandens nebijau, aš nebijau vandenį maudytis, nebijau nerti į gilį, bet kada tau reikia atlikti tam tikrą užduotį, baimė visą laiką yra. Tiesiog stengiasi tu su ja susidraugauti ir ją šiek tiek pažaboti. Tai yra normalu, Karoli, tai yra normalus žmogaus organizmo reakcija į bet kokį pavojų. Tik tai mes, mokindami ugniagesius, mes aiškiname, kaip įveikti tą baimę, kada reikia pasakyti stop, aš čia nebegaliu, arba pasakyti taip, aš galiu padaryti ir padaryti iki galo. Ir dar vienas klausimas, ar ugnis tikrai tokia pavojinga? Iš tikrųjų, ši stichija yra iš tikrųjų labai, labai stipri, labai milžiniška ir tiesiog, kaip pasakyti, mažas ugnies žiedinys, tarkim, mažas uždegtas degtukas ne vietoj numestas, gali pridaryti didelius, milžiniškus nuostolius. Ugnis būna nesuvaldoma, nesutramdoma, reikia įdėti labai labai daug pastangų ir jėgų ją pažaboti. Taip, kad ugnis tikrai yra pavojinga, jeigu su ja elgsiesi neatsakingai, neapgalvotai. Taigi, dar vienas klausimas. Ar ugniagesiui yra amžiaus cenzas? Tai aš gal trumpai pasakysiu, gerbiamas Gintarai, kad anksčiau buvo, bet nuo naujų metų to cenzo jau nebelieka. Mūsų valstybė pakeitė įstatymus ir to amžiaus cenzo kaip ir tokio nėra. Pagal naujus teisės aktus, pagal naują mūsų vidaus tarnybos statutą, į tarnybą galima ateiti iki 60 metų. Bet ką aš noriu pasakyti? Pagrindiniai yra ne amžiaus šiuo atveju bus kriterijai, o jūsų sveikatos kriterijai. Ir jeigu sveikata jūsų neleis, tai jūs ir net būdami 19 metų negalėsite tapti ugniagesiu. Ta reikia atminti. Sveikata yra vienas iš pagrindinių faktorių. O pagal naują statutą galima bus, naujas statutas leidžia iki 60 metų, bet ugniagesys, vėlgi ten yra dar vienas apribojimas, iki 55 metų jis turi teisę tarnauti. Tai jeigu jūs norite pradėti tarnybą, tai aš rekomenduočiau vėliausiai 48-49 metų pradėti tarnauti mūsų sistemoje. 48-49, kad turėt bent jau, sakysim, tam tikras socialinės garantijas po to. Grubiai 50 metų, išdirbti privalai 25. Po 5 metų galima gauti stipendiją, kaip aš sakau, pensiją. Tai taip, bet šiaip, jeigu viskas tvarkoja, tai iki 75 jau vas nedaugiai. Iki 60, ne, tik 65, pavyzdžiui, bet čia aukštesniojo grandis 65 metai. Tai bet apie ugniagesius, jeigu iki 40, 38 įstoji. Nu tai tu 55 yra apribojimas dabar, 55 tu išeini, tave išmeta vis tiek. Gerai, grįžkim atgal. Į ką aš dar, Karoli, norėčiau atkreipti dėmesį mūsų žiūrovų, mūsų galbūt klausytojų, kurie klausosi arba žiūri. Ugniagesių gelbėtojų mokykla nėra ta paskutinė stotelė, mokymosi stotelė, kuri apriboja ir ugniagesys nieko daugiau negali. Vilniaus Gedimino technikos universitete yra gaisrinės saugos specialybė. Ir stojant į tą specialybę, pabaigus ugniagesio gelbėtojo mokymo programą pas mus mokykloje, jūs gaunate papildomą stojimą į balą, vieną balą, ir jūs lengviau patenkate į mokymąsi šitoje specialybėje. Papildomai, ką galiu pasakyti, ir mokytis yra daug lengviau, kai tu turi jau bazinės žinias ir žinai, apie ką toliau aukštojo mokslo dėstytojai kalba. Tai yra visa tai, ką mes sakome paprastų lygių, aukštojo mokykloje yra pateikiama truputį aukštesnių lygių. Tai yra jūs įstoję į universitetą galėsite siekti ne tik ugniagesio gelbėtojo, bet ir karininko pareigybių ir tapti karininkais mūsų sistemoje. O tai yra svarbu, galbūt kas nors iš jūsų kada nors taps ir mūsų generolu. Aš dar galiu pasakyti, kad dirbant šitame darbe, manęs dažnai kolegos, tiesiog draugai, pažįstami, klausia, ar įmanoma padaryti karjerą, būnant ugniagesių gelbėtojų. Tai aš noriu pasakyti, kad šioje profesijoje, šiame darbe padaryti karjerą iš tiesų įmanoma ir lipti karjeros laiptais yra sudaromos tikrai visos galimybės.
Labai dažnai yra skelbiama daugybė konkursų ir jeigu tu atitinki tam konkursų keliamas sąlygas, tu gali tikrai dalyvauti visuose konkursuose ir jeigu tu pasirodysi gerai, be abejo, tu gali užimti ir aukštesnės pareigas. Aš irgi pradėjau nuo paprasto eilinio ugnegesio. Šiai dienai aš esu vyresnysis ugnegesys gelbėtojas ir plius dar naras. Ir tikiuosi, kad galbūt dalyvausi ir karininko pareigybės, nes tavo išsilavinimas leidžia tapti ir karininku ateityje. Ar pasikeitė aplinkinių požiūris į jūs tapus gelbėtoju? Nežinau, sunku atsakyti, nes tiesiog požiūris aplinkinių į mane buvo visą laiką galbūt normalus, teigiamas, nes visą laiką buvau doras Lietuvos pilietis, dirbau žmonėms, aktoriaus darbas taip pat yra susijęs ir su ugnegesio darbu, nes tiek abi profesijos yra darbo žmonėms, vaidinti tai irgi tenka žmonėms ir manęs dažnai klausia, ar šios profesijos susiję, sakau, jos galima sakyti, kad jos labai susiję, nes kada aktorius vaidina teatre ir pasibaigus spektakliui, jam nusilenkus, jam ploja žiūrovai. Ne kartą mums ugnegesiams po vieno ar kito incidento iš tikrųjų teko išgirsti ne vieną žmonių pagyrą ir aplodismentus, iš tikrųjų. Darbavomės auto įvykyje, išlaisvinome prispaustą automobilį, ant kurio buvo užvirtęs stulpas ir tiesiog, žinot, kada tų smalsuolių, tų žiūrovų atsiranda labai daug kiekviename incidente, po to, kada mes viską atlikome greitai, operatyviai, profesionaliai, žmonės mums tiesiog plojo. Tai mums tiesiog buvo, nu taip, nu irgi visą laiką mums malonu, kada žmonės mus pagiria ir netgi paploja. Tai požiūris be abejo, galbūt ir pasikeitė kai kurių žmonių, kad jie pradėjo mane dar labiau gerbti, kad štai aš pasirinkau tokią garbingą profesiją ir kad aš nebijau tą daryti, nebijau dirbti tokio darbo ir, žodžiu, gelbėti žmonių gyvybės, žmonių turtą. Manau, kad pasikeitė kažkiek. Ką dar galėčiau pasakyti apie šią profesiją, kuo jinai man dar patinka ir kuo jinai yra gera, neskaitant tai, kad jau sakiau, kad jinai yra labai garbinga, mumis žmonės pasitiki labiausiai ugnegesiais gelbėtojais, tai irgi labai yra malonu. Bet šis darbas dar yra ir tuo geras, kad jį dirbant šiek tiek yra dar ir laisvo laiko. Taip kad aš turiu, vat, jau, kai tai jau yra mano antroji profesija, nes dirbant aktoriumi, aš turėjau šiek tiek laisvo laiko, galvoju, kodėl man dar kažko nepadirbėjus. Tai vat, nes ugnegesys dirba kas ketvirta para, galbūt ateityje dirbsim kas trečia para, bet laikas tai parodys. Ir žodžiu, mes turime tris laisvas dienas, per kurias mes taip pat galime užsiimti kitais darbais, savo kažkokiais tai pomėgiais, hobiais, ar šiaip užsiimti kažkokia nors tai švietėjiška veikla, tokia kaip ugnegesiai savanoriai, taip? Taip, beje, tikrai kviečiu 14 metų vaikus kitais metais tapti ugnegesiais savanoriais, skleisti gaisrinės saugos žinias visuomeniai. Pradėkite nuo mažų dalykų, ateikite į mūsų sistemą žingsnis po žingsnio. Tapkite savanoriais pradžioje, kurie skleis žinias. Paskui tapkite savanoriais, kurie galbūt pradės važinėti gaisrus. Ateikite toliau mokytis į mokyklą. Aš esu įstikinęs, kad tikrai savanoriams mes sudarysime sąlygas mokytis geresnės sąlygas mokytis. Jo labiau jūs jau turėsite tam tikros patirties ir jums bus daug lengviau mokytis, negu tiem, kurie atėjo šiaip iš gatvės. Ir savanorystė yra tikrai nuostabus dalykas, ypač kai tu žinai, kad tu savo savanoriškumu gelbėji žmonės, tu padedi visuomeniai. Tai yra tikrai didžiulis įdirbis, įnašas į, kaip dabar reklamuoja, į savo karmą. Taip. Bet iš tikrųjų tai yra labai svarbu todėl, kad savanorystė atskleidžia jūsų geriausias savybės. Ką aš galiu dar pasakyti jauniems žmonėms, jaunimui moksleiviams, kurie galvojate rinktis ar nesirinkti ugnegesio profesiją. Tik noriu pasakyti, kad jeigu tu esi fiziškai stiprus, tau patinka krūvis, esi psichologiškai stiprus ir tau patinka darbas stresinėse situacijose, tu tikrai privalai rinkti šią profesiją. Nes tokie krūviai, kuriuos kartais patiri gaisre ar kažkokiame kitame incidente, tikrai neprilygs tam krūviui, kurie yra sporto salėje kilnojant svarščius. Man to irgi labai trūko. Aš sakydavau draugams, kad aš sporto salėje nesugebu išsikrauti. Aš kilnoju svarščius, sportuoju, bėgioju, aš taip neįsikrauju. Aš taip neįsikraudau, kaip išsikrauni po gero gaisro.
Po gero gaisro grįžti, nejauti nei kojų, nei rankų, atrodo viskas, neturiu aš jėgų, aš noriu tik miegoti, miegoti. Tačiau tu miegoti, miegoti negali, nes galbūt po kelių minučių tu gauni vėl iškvietimą ir vėl lieki į kitą gaisrą. Tai grįžęs po šio darbo namo, nori sakyti, mama, aš daugiau nenoriu šitą darbą. Tiesiog pailsi, praeina viena kita diena poilsio ir tu vėl su mielu noru eini į tą darbą ir vėl lauki tų naujų iššūkių ir tų naujų incidentų. Žinoma, aš tai sakau juokais, kad duok Dieve, kad kuo mažiau būtų tų gaisrų ir kitų incidentų. Turime dar vieną klausimą. Ar ugniagesių gelbėtojų gali tapti moteris? Jokių problemų. Taip, žinoma. Nors tai atrodytų ir labai vyriška profesija, bet Lietuvoje yra tikrai ne viena ir ugniagesė gelbėtoja. Beje, jinai dirba pas tave komandoje, jeigu aš neklystu. Taip, viena iš tų ugniagesių gelbėtojų dirba ir pas mus komandoje. Tai yra labai žavi, jauna, tvirta mergina, kuriai jokių nuolaidų nėra. Ji pasirinko šią profesiją, ji dirba lygiai tą patį ir lygiai taip pat, kaip mes ugniagesiai. Ji eina į gaisrą, gesina ugnį, lekia stačia galvą į tas visas nelaimės, žodžiu, išlygų jokių nėra. Beje, jos pasirinkimą nulėmė jos sesuo, kuri baigusi Vilniaus Gedimino technikos universitetą tapo karininkė, valstybinės priešgaisrinės priežiūros inspektorė. Ir būtent sesers pastumėtai, jinai įstojo į ugniagesių gelbėtojų mokyklą. Ją baigė kartu su visais vaikinais, baigė tikrai labai gerai ir dabar dirba Vilniuje šeštoje komandoje. Ar fizinis pasirengimas turėtų būti toks pats kaip vyrui? Na, moteriai reikalavimai yra šiek tiek lengvesni, kas liečia fizinius normatyvus. Kol kas, taip. Kol kas, ar ne? Ar moteris ar ugniagesė gelbėtoje galėtų būti ir narė? Naru. Naru. Galėtų, žinoma. O kodėlgi ne? Bet kiek žinau, pas mus gerbiamas gentrai nėra. Kol kas nėra, bet tai žodis, aš sakau, kol kas, galbūt ta pati tavo kolegė norės tapti naru, ateis pas mus į kursus, baigs kursus ir dirbs. Galbūt žiūrovai, kurie mus žiūrės, pagalvos, kad aš būtent norėčiau būti naru, ar ne? Ne tiek, kiek ugniagesių gelbėtojų, bet naru. Tai vat, puiku, prašom, kviečiam, ateikite moterys, merginos, tapkite ugniagesėmis gelbėtojams ir paskui tapkite naru. Naru. Profesionaliu naru. Nes, bet vis tiek, pirmiausiai reikia baigti ugniagesių gelbėtojų mokyklą ir tapti ugniagesiu. Taip. Naru reikia tapti tik po to. Kol kas taip yra. Bet aš tikiuosi, kad ateityje, kai mes rengsim platesnę programą, tai galbūt ir bus specializacijos. Bet viskas yra jūsų rankose. Jūs galite baigę ugniagesių gelbėtojų mokyklą, toliau būti atsiųsti arba į aukštalipio gelbėtojų kursus ir tapti aukštalipiais, ne tik tai ugniagesiais gelbėtojais, kurie gesina gaisrą, bet ir tie, kurie dirba aukštyje, yra speciali tam programa, galite tapti narais, tai yra gelbėti žmonės nuo vandens paviršiaus, ieškoti kažko tai nuskendusių daiktų ar kažką tai. Jūs galite tapti labai specialistais cheminėse avarijose. Kiekviena komanda turi tam tikrą specializaciją ir mes tuos žmonės, kurie pas mus ateina mokytis, tam parengiame. Taip ir nukreipia reikiamą linkmę. Jeigu tu baigęs ugniagesių mokyklą dirbdama savo tam tikroje paskirtoje komandoje, tu pasakai savo viršininkui, kad aš vat norėčiau būti aukštalipys, atlikti gelbėjimo darbus aukštyje. Tave nukreipia pasimokyti ir paskui tave perkelia į tą komandą, kuri specializuojasi, tarkime, aukštalipyboje ar cheminių incidentų likvidavimo. Pabaigai aš dar galėčiau Gintarai kaip aktorius, ar ne, kaip anksčiau, sakant, humoro laidas daręs, tai vat tokį galėčiau pasakyti su humoru apie mūsų šitą profesiją. Yra taip sakoma, kad mano ugniagesio profesija man labai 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 patinka. Man viskas joje patinka. Man patinka darbo grafikas, patinka kolegos, draugai, bendradarbiai. Yra tik tai vienas mažytis minusas mūsų šitoje profesijoje. Kad reikia gesinti gaisrus, sako. O šiaip viskas labai puiku. Taigi, noriu perskaityti dar vieną užduotį mūsų moksleiviams. Taigi yra antroji užduotis. Kviečiame ESF akademijos studentus atlikti antrąją šio semestro užduotį. Jūsų užduotis – kuo artimiau susipažinti su dar viena profesija ir pasidalinti savo atrastomis žiniomis. Šį kartą kviečiame pažinti jūsų pasirinktą profesiją, tačiau tokią, kurios išmokti galima Lietuvos profesinio ugdymo mokyklose.
Pasirinktos profesijos atstovą galite kviesti į savo mokyklą arba nukeliauti į profesijos atstovo darbovietę ir pamatyti, kaip jo kasdieninis darbas atrodo iš arti. Susitikimą arba ekskursiją fotografuokite, filmuokite ir rezultatą kelkite į ESF akademijos iniciatyvų žemėlapį iki lapkričio 24 dienos. Taip pat leiskite jūsų darbus pamatyti plačiai auditorijai. Dalykitės jai ESF akademijos Facebook paskyroje. Lauksime jūsų darbų, o dabar linkime sėkmės ir įkvėpimo. Sėkmės jums!